Šiandien mes tiesiogiai transliuojame iš Kauno Žalgirio arenos, kur startuoja naujųjų metų LKL transliacijų maratonas, kur žalgiriečiai susitiks su Kėdainių Nevėžio ekipa. Galbūt varžovas ne tas, prieš kurį susirinktų pilnutėlės tribūnos, tačiau, manau, žiūrovai išsiilgia rungtynių. Tiek Pangosas, tiek ir Aizija Hartenšteinas dar sugrįš į rungtynę. Džermeinas Lovas atima kamuolį iš Renaldo Sibučio, po to Vaidotas Volkus žengia į aikštę pirmą įsikišime sezone gindamas Nevėžio komandos garbę. Prieš tai rungtyniavo Estijoje, o čia smaginasi Augusto Lima. Tačiau pataikyti iš labai toli nepavyko. Leo Vestermanas. Tiesa, Aizija Hartenšteinas taškus jau yra pelnęs. O čia Toni Prostranas įveikė Luko Lekavičiaus gynybą. Nutiko antroje pirmojo kelnio dalyje, kuomet žalgiriečiai surinko 21 tašką per Vaidotas Volkus. Taip pat gali pataikyti iš toli, tačiau pasirenka kitokį atako. Šimtas vietas bus traukiami burtai. Pirmoje ketvirtoje vietas užėmusios komandos pateks į stipresnių komandų. Nespėjo gynyboje iškelti rankų. Vangosas. Nelengvos rungtynės šiam Vėžio komandos dirigentui. Antanas Kavaliauskas, dešinė ranka iš viršaus. 59-38 ir Kauno Žalgirio komanda žaidžia dar vieną lygią kėlinio ketvirčio dalį su Nevėžiu, o čia Džermynas Lavas ir Petrukoni žengiant parketo. Ulanovas gražiai. Toni Prostranas, 5 sekundės. Geras perdavimas Karoliui Petrukoniui ir patirties turintis Paulius Valinskas yra žemesnis negu Leo Vestermanas, o čia Vaidotas Volkus ir Nevėžio komanda bent jau atlaiko tą Kauno Žalgirio komandos kėlinio pabaigos šturmą. Petrukonis 3 sekundės iki atakos pabaigos ir įveikė Antano Kavaliausko gynybą. Ir čia Petrukonis. Antanas Kavaliauskas iš pokrepšio pelno. Galutinis mačio rezultatas 89-62. Rungtynės laimi Kauno Žalgirio komanda, užsitikrindama pirmąją vietą po dviejų ratų.